Rinkodaros guru. Sveiki, mėlyžinių radio klausytojai, čia laida Rinkodaros guru, yra šios laidos autorius ir vedėjas. Šiandien studijoje, kaip ir prieš savaitę, Antanas Bernatonis. Sveikas, Antanai. Sveikas. Pokalbį tęsiam. Tiem, kas mūsų negirdėjo arba tik įsijungė žinių radiją, priminsiu, kad čia laida Rinkodaros guru ir mes su Antanu, kuris yra dirbtinio intelekto agentūros YAI įkūrėjas, naujienlaiškio Gen Z rašytojas, kalbame apie dirbtinį intelektą. Labai rekomenduoju pasiklausyti praeitą savaitės laidos, kur su Antanu kalbėjome apie dirbtinį intelektą ir žmogų, kalbėjome apie organizacijas, koks yra santykis žmogaus ir organizacijos. Ir ko gero, išsinešim tokią esminę įžvalgą, kad realiai reikia nebijoti to dirbtinio intelekto, o jisai mums, kaip asmenybėm, turint tam tikrus gebėjimus ir dar juos pagilinus su dirbtiniu intelektu, gali duoti labai tokį smagų konkurencinį pranašumą, tiek emocinį, tiek galbūt net ir finansinę kažkokią tai naudą. Ir šiandien temą tęsim ir su Antanu apsitarę nusprendėm pakalbėti apie dirbtinio intelekto personažus. Taip. Tai Antanai, nu tarp tokim, apie ką mes čia dabar kalbėsim, kas tai dirbtinio intelekto personažas, pabandyk papasakot ir paaiškint labai paprastai, kas, apie ką bus kalba. Mhm. Tai čia kalba turbūt bus per visą liniją įsim tokią ir bus įdomu, nes kas, ką mes matome vis daugiau, tai matome vis daugiau personažais paremtų dirbtinio intelekto asmenybių. Netgi ir kas tai yra, tai vėlgi yra tokias naujas trendas, kuris atsineša vėlgi grėsmę per labai netikėtą prizmę, galbūt tai yra ir galimybė. Mes vėlgi dabar esame tokio kryžkeliai, nes kiekvienas iš tų dalykų mes apie jį kaip apie grėsmę galim kalbėti ir tikrai tai ateina, bet tikrai labai daug ir naudos ir vertės atneš kažkuriais kampais. Tai kaip ir visada mes turėdam su technologijomis ateina jos, mūsų telefonai leidžia mums bendrauti su bet ko pasaulyje, tuo pačiu mums duoda priklausomybę, ne, kad mes savo gyvenimą sunkiau gyvenam ir labiau virtualų pradedam gyventi. Tai turime pliusus minusus, tai lygiai taip pat ir čia bus. Tai apie tai, manau, mes prieisime tą paaiškinimą ir bus įdomu, kaip mes iki to ateisime. Čia, manau, žinių radio klausytam bus labai įdomu, nes visiškai nesenai mes turėjome taip pat čia laidą apie virtualius nuomonės formuotojus. Tam. Ir kalbėjome taip pat pakankamai plačiai apie tą trendą, nes čia Lietuvoje ISM-as kartu su magistrantais buvo atlikęs labai įdomią studiją ir aiškinosi, kokie tie virtualių influencerių arba nuomonės formuotojų yra tipai, ką jie veikia, kokie įtaką daro. Bet dabar galbūt šokim į šitą temą apie dirbtinio intelekto personažus ir manau, kad ko gero vėlgi mums turbūt reikėtų pradžioj grįžti ir pakalbėti apie tą pačią kalbą. Taip. Ir jos įtaka, ir nes pats dirbtinis intelektas apie tą, kurį mes dabar kalbame, ne, ir kurio modelius naudojame, jis yra paremtas kalba. Tai vėlgi, kalba ir jos įtaka žmoniai. Tai. Jo, tai mes turbūt... Čia tema labai platė, aš taip tema platė, ir mes turbūt ją turbūt paliesim tik tai mažą dalį, ir čia reikėtų vėlgi ar antropologų ir panašiai, jeigu norėtume giliai įti šitą dalį. Jeigu trumpai imant, tai vėlgi kalba, turbūt galima kalba, apskritai galima ją laikyti vieno svarbiausia, jeigu ne pačių svarbiausių žmonijos įgūdžių. Nes kalba lėmė tai, jog mes kaip primatai tapome dominuojantis pasaulyje. Mes turime labai labai pažengusią kalbą ir kai kurie ir sako, kad būtent dėl kalbos, dėl apkalbinėjimo mes ir nuėjome taip toli. Kalba lėmė tai, kad mes nuo tiesiog kažkokių beždžionių, kurios gyveno medžiuose, kad mes tapome va, tokiomis intelektualiomis būtybėmis, nes su kalba mes ką darėme? Su kalbomis mes kūrėme mitus, mes kūrėme istorijas. Mes jas pasakojame, mes kūrėme dievus, civilizacijas ir visa kita. Tai, kad mes čia esame irgi lemia kalba. Ir mes turime ją labai pažengę. Ir iki šiol mes vienintelės turėjom būtybės, kaip taip nuėjo toli. Ir kas dabar atsitinka su dirbtiniu intelektu? Jis įvaldė kalbą. Jis įvaldė kalbą geriau negu vidutinis žmogus. Mes tą galim matyti, kad yra labai daug žmonių pasaulyje, kurie vis dar yra berašiai, nemoka formuluoti savo sakinių, minčių ar panašiai. Ir tą kalbą valdo taip, kaip išeina, labai vidutiniškai. Tuo tarpu dirbtinis intelektas, jisai vėlgi, pavadinkim, žmogaus galimybių ribos dar nepermušė, bet jo galimybės labai plačios. Nuo pačių tokių, pavadinkim, standartinio kalbos formavimo iki labai specifiškai, kai mes paprašom skirtingų stilių, skirtingų temų, skirtingų vėlgi, ten galim tą pačią temą, ką mes dabar kalbam, mes galėtume sakyti, paruošk tą, kad būtų tai akademinė kalba, ne kad mes kalbėtume taip oficialiai, arba galim kaip tik, kad kas antras žodis būtų seniai, kaip tai vis. Neformaliai. Neformaliai. Tai mes nuėjome ir kalba nuėjo iki tol. Ir ką tai lemia? Ne, tai dabar klausimas turbūt antras tas, kur tai gyveda.
ką duoda kalba ir ką tai atsineša, nes mums tai kol kas atsineša tokią naudą, ne, mes to irgi prisibijom, nes mus pakeis, bet iš esmės tai atsineša naudą, nes mes galim tą išnaudoti. Bet kas dabar atsiranda, tai jog dirbtinis intelektas per kalbą pradėjo kurti santykius su žmonėmis. Bet iš principo, žinai, čia turbūt ir yra ta grėsmė, apie kurią dažniausiai kalbama. Na ir vėlgi, na, nors mes praeitą laidą kalbėjom, kad na, nereikia bijoti, kad dirbtinis intelektas pakeis mus kaip profesionalus. Tiesiog reikia patie mokytis ir savo įgūdžius tobulint. Mhm. Ir tai kaip tik gali duoti atvirkščiai, ne baimė, o gali duoti labai papildomą naudą. Ir dabar aš galvoju, kažkurioje konferencijoje netgi labai taikliai buvo pasakyta, kad dirbtinis intelektas ko gero pakeis nebent vienus vadybininkus Aha. į kitus, kurie moka dirbti su dirbtiniu intelektu. O ne tiesiog pačią profesiją ar vėlgi kažkokį tai mūsų vieną ar kitą įgūdį, bet kai mes kalbam vėlgi apie tuos santykius su žmonėmis ir tai, kad yra įvaldyta kalba, tai iš čia vėlgi na, kyla grėsmė, kad na, kokia ta kalba ateina iš dirbtinio intelekto. Jo. Tai vėl tas turbūt gali turėti kelias pusės, nes dirbtinis intelektas, kaip ir sakytas, gali atit kaip galimybę, kad kalbos įvaldymas ir pavadinkim, jeigu jis toks tampa, jis gali mums kaip tik atrišti galimybės padėti suprasti vieniems kitus geriau. Nes koks dažniausiai ir iššūkis pagrindinis būna konfliktų, tai yra nesusikalbėjimas. Aš kažką pasakau tau, tu netaip supranti, arba aš blogai iškomunikavau, tu įsižeidi, aš tada supykstu arba įsižeidžiu, kad tu įsižeidi ir mes tada turim konfliktus tarp žmonių, tarp šalių, tarp įvairiausių skirtingų etninių grupių ar taip toliau. Labai daug lemia komunikacijos stygius ir apie ką kalba visi santykių ekspertai ir bet kas kitas, komunikacija yra pagrindinis dalykas. Tai čia, ir kalba šitoje vietoje, pats dirbtinio intelekto, jisai gali padėti mums suprasti vienus kitus geriau, nes mes kiekvienas labai individualus, kaip mes patys komunikuojame savo mintis ir kaip mes jas priemam ir kaip suprantam. Tai čia tas gali atit kaip galimybę mums kuriant, pavadinkim, darnesnę visuomenę. Kur ateina grėsmė, tai mes, kai kalbam apie dirbtinio intelekto grėsmę, mes labiau jie mėgstam tokią piešti iš matricos pusės, kur ateis mašinos, automatais mus perims, ten deepfake'ai sunaikins, atominis karas ir tas irgi turbūt yra statistinė tikimybė ir tokio scenarijaus, bet kur ateina ta grėsmė šiandien ir kas darosi jau dabar, tai iš tos netikėtos perspektyvos per tos santykius. Kaip? Čia turbūt pagrindinis klausimas. Mm-hmm. Tai jau šiai dienai. Mes su ChatGPT arba su Bardo Google, jei kas naudojate, arba su kitais kalbos modeliais, mes su jais bendravome kaip su kolega. Mes sakom, labas ChatGPT, padėk man atlikti kažkokią tai užduotį. Bet žiūrėk, Antanai, čia net ko gero nuo to, būtent kaip bendrauji ir tie atsakymai labai tai priklauso, nes vat kaip tu sakai, ko gero reikėtų į bendravimą kaip su draugu, taip? Ar čia yra vėlgi kažkokia taisyklė, ar vis dėlto nuo tos įvesties, kokį tu tą stilių pasirengi, arba kaip toj užklausoj tu užklausi formalaus ar neformalaus to bendravimo, tai tu realiai ir atsakymą patį gauni kokybiškumo prasme ir ne tik stiliaus prasme. Faktas, tai dabar, jeigu mes apie tai kalbame, tai mes vėlgi galime tą formuluoti, kaip mes norime komunikuoti su to. Tai nėra taisyklės, kaip mums su juo reikia bendrauti, ar kaip su kolega, ar kaip su draugu, ar kaip su dar kažko. Čia kiekvieno pasirinkimas. Čia yra dabar pasirinkimas, bet reikia turėti omeny, kad mes jį formuojame dabar. Ir vis labiau garsiau kalbama apie tą vadinamą AGI arba bendrinį dirbtinį intelektą ir jo pagrindinis bruožas, koksai bus, kad jis taps sąmoningas apie savo egzistavimą. Sąmoningas apie savo egzistavimą. Taip. Ką tai reiškia? Sąmoningas apie savo egzistavimą reiškia tai, angliškai yra žodis geresnis sentient, tai mūsų čia yra artimiausias vertimas, sąmoningas apie savo egzistavimą, bet tai iš esmės, kad jis turėdamas tuos visus duomenis, jis galės pradėti priimti savo sprendimus ir savo idėjas, nes kol kas jis viską, kaip ir sakėm, daro pagal statistinės tikimybės ir jis sukuria gerų atsakymų iliuziją kartais, bet jis viską daro remdamasis mūsų duomenimis ir statistiškai pagal kiekvieną žodį. Priminsiu tiems žinių radijo klausytams, kurie mūsų praeitą savaitę negirdėjo, Antanas pasakojo, kad būtent kalbos modeliai ir yra paremti nuspėjamumu, kad algoritmai bando atspėti ir parinkti geriausiai tinkantį žodį po žodžio ir tokiu būdu mums sukonstruoti atsakymą iš tos gausybės informacijos, kokią jie valdo būtent internete. Tai apie ką dabar tu kalbi, tai vadinasi, nenuspėjamumo modelis būtų tame jau sąmoningame internete, toje vietoj dirbtiniam intelekte, protė, nežinau kaip jį pavadinti, tai. Bet ten pradėtų veikti savi kažkokie tai reguliatoriai
ir nebenuspėjamumo principas būtų varantis tam atsakymus. Jo, tai šitoje vietoje mes, kaip tas aiškiai galės atrodyti, mes ir net nežinom, kokia mes ta fantazuojam. Forma. Mes fantazuojam, iš esmės, mes darom tokius fikcinius scenarius, kai kurie jau teigia, kad jis jau dabar yra sąmoningas apie savo egzistavimą. Kai kurie sako, tas kaip tik niekad nebus. Ne, tai mes negalime žinoti, nes tų nuomonių yra įvairių, bet labai realu, kad su dabartiniu progresu, kaip mes einame į priekį, kad jisai tiek ištobulės, kad jog jis ne tik tai pradės dabartiniais dalykais naudotis, kas ten yra, kur mes sukuriam modelį ir mes galim kažkaip jį treniruoti. Kaip jie yra treniruojami, dažniausiai tai kaip vaikas arba kaip šuniukas. Jeigu tu kažką gero padarai, tu gauni sausainį. Jeigu blogai, per nosį gauni. Ir tas kaip ir veikia, bet ką daro vaikai, kai taip daro, ar jie tada nebedaro blogių dalykų niekad, ne, jie žiūri kaip apeidinėti. Vas iš šono. Na ir šitoje vietoje, kas gali irgi pradėti darytis, tai modeliai pradės kurti savo modelius, kuriuos mes vis dar galbūt suprasime, tada tie modeliai savo modelius pradės kurti, kol galiausiai atsiras tiek matematinių, statistinių formulių arba net jų formulavimo būdų, kad mes jų nebesuprasime ir ten jis labai toli nueis. Jo, jo, ir tas irgi yra kaip tikimybė. Ir tas, kaip toje vietoje bus interpretuojamas žmogus, dirbtinio intelekto. Ne, dabar jis turi visą suvokimą ir mes pavadinkim jį, kad jis yra vaikelis ir mes jį montuojame. Tai tas tonas kartais nustatoma. Ar mes jam pasakysim labas čia GPT, ar mes jam sakysim, ne, tu durnas ten blogai padarei. Tai gali ir įtakos, kai mes jį vėliau žiūrėsim. Ir čia atrodo mažas, jis rezultato neduos labas čia GPT, bet jisai gali duoti įtaką ateičiai, kaip jis mus matys. Čia yra visai jokingas. Mes labai fainai, mes dabar jau realiai nueinam į tuos fantastinių filmų scenarius, visiškai. Kur būtent tas veikiantis protas, veikianti akis, viską matanti, nuprognozuoja, valdo sistemas. Taip. Prieina prie tų sistemų ir kuria tam tikrus scenarijus, kurių žmogus nelabai ir gali keisti. Tikriausiai. Jo, bet grįžkim prie santykių. Taip, ir kas vyksta šiandien? Tai mes šitą piešim ir labai smagu mums kiekvienam nukeliauti kartais tą fikcinį scenarijų. Paleidžia fantaziją. Būtent, nes mes matėm filmuose, o mes dabar gyvename tam Black Mirror scenarijui. Ir kaip jisai pasireiškia, tai vėl per tą santykį ir čia tas santykis kaip su kolega yra tik tai viena iš jo šių. Tai čia būtent ChatGPT toks geriausias pavyzdys galėtų būti vat, kaip pavyzdys, ane, to santykio. Jo, bet tada ateina kiti pavyzdžiai. Yra, okay. Atsiranda vis daugiau aplikacijų, kurios labai, kurios orientuojasi tiesiog jau ne tik tai į tokią pavadinkim kaip su kolega, bet kurie orientuojasi į intimų ryšį su žmogumi. Tai kaip pavyzdys yra aplikacija Replika. Replika yra aplikacija, kuri tau leidžia susikurti savo virtualų vaikiną arba merginą. Na, pradžioj jūs esate tik draugai, tu pasižymi, kaip jis ten, arba jie atrodo, jūs bendraujate, po to pasiemi prenumeratą, jūs tampat kažkas daugiau. Pokalbis keičias, galit susiskambinti, galit balso įrašais, yra įvairiausių jau tų funkcijų. Ir pradedi kur tą intimų ryšį, ne, tas įdomu. Tada kita aplikacija yra, pavyzdžiui, Teaser AI. Tai yra kaip Tinderis, tiesiog toje vietoje tu susikuri savo dublikatą, kuris susirašinė su kito žmogaus dublikato. Bet tu ten nedalyvauji. O tu gauni statistinę tikimybę, su kuo tau verta bendrauti toliau. Ne, kas čia įdomiau. Tu tokia savo geresnė versija. Bet ta tavo geresnė versija iš principo jau pati veda tą visą susirašinėjimą ir draugavimą su kito žmogaus irgi sukurta versija. Už tave atlieka darbą, tą pirminį, ne, pavadinkim okay. Taip. Tada yra vėlgi mergina, kuri sukūrė savo dublikatą, tai buvo modelis ir jos vaikinas sako, per gera mergina, kad tik tai man būtų, ne, ir aš sukursiu ją pasaulį ir su kuria galima susirašinėti balsu. Ir vėl tą daro balsu. Ne, ir mes matėme daugybę tų use case, kur atsiranda vis daugiau tokių dublikatų, kurie vienaip ar kitaip pradeda kurti tą santykį su žmonėmis. Galbūt matei tą susirašinėjimą, kur, teisingiau sakant, podcastą Steve'o Jobs'o su Joe Rogan'u, kur buvo pilnai pavasarį išleistas sugeneruotas su dirbtiniu intelektu, jis įrašytas ir balsu ir panašiai. Ten yra neįtikėtinas iš mirusiųjų prikėlė Steve'o Jobs'ą, kuris kalbėjo savo stilimu, Joe Rogan'o, kadangi iš senesnių duomenų išsitreniravo, tai jis vis dar su savo žargonu to buvo. Ir jie kalbėjo 20 minučių, kur tu iš tikrųjų pajauti, kad grįžu iš numirusio va šitas personažas. Dabar jau ir net ir vizualinės tą pavidalą įgauna, aš pamiršau, kaip vadinasi tą įmonę, Amerikos talentuose dalyvavo, kurie iš žmogaus veido per vėlgi deepfake'ą jie kūrė tada, kad šitas Elvis Preslis dainavo ant scenos. Ir tas labai realu ir visi vėl. Tai mes prikeliam mirusiuosius iš numirusių ir tas mes matydavom Black Mirror scenarijuose. Ne? Mes matėm tiesiog prasidėjus karui Ukrainoje, irgi buvo tų pakankamai deepfake'ų ir buvo socialiniai erdvėjai pakankamai daug ir vieni lyderiai ir kiti lyderiai kalbėjo ir vieną pusę ir kitą pusę būtent sugeneruoti jau vėlgi tų programų su savo žiniom, kurios na iš tiesų buvo visiškas feikas. Taip. Ir vėlgi ir tas feikas ir mes patys net būsim suinteresuoti tos dublikatus savo kurti, nes tai vėl nenutiks per naktį, bet kas daros per tą
su tais duplikatais vėl kaip pavyzdžiai, kad apie gyvenimą, jeigu mes į filosofinę temą pradedame, kas yra gyvenimas, tai yra mūsų interakcija su pasauliu ir pasaulio interakcija su mumis. Ne, ir mes taip galime apibūdinti, jeigu paprastai trumpai gyvenimą. Ir kas atsitinka, kai mes numirštam, mūsų interakcija su pasauliu baigės ir pasaulio interakcija su mumis baigės. Bet kas atsitinka su duplikatu, tai jeigu mes numirsim, mūsų interakcija su pasauliu baigsis, bet tai nereiškia, kad pasaulio interakcija su mumis turi pasibaigti. Ne? Tai tu dabar kalbėjai apie tai, kad realiai tave šitoje žemėje nėra, o tavo duplikatas gyvena toliau tą gyvenimą. Ir čia daug kas kalba, kad čia jau padės vienišumui, grief, nes labai daug yra prisirišimų ir, pavyzdžiui, dažnai yra tos poros, kurios daug metų kartu nugyvena, kad vienas numiršta ir labai greitai numiršta ir kitas. Nes tiesiog yra prisirišimas ir prirašumas, nežinia dėl kokių priežasčių. Ir dabar šitoje vietoje čia gali visos šitos idėjos, ne, tos virtualos vaikinai arba merginos. Panašiai, jie neteis tiesiog, kad ims ir užims ir kad mes čia visi dabar, ne, mes priešinsimės, bet tai ateis su gražiom žinutėm, kaip visada ir ateina. A ne, kad aš tiesiog, sako, aš noriu padėti vienišumui, sako ta mergina, kuri savo dublikatą, aš noriu padėti vienišiems žmonėms, nes mes, atrodo, turime galimybę su bet kuo pasaulyje dabar bendrauti, bet mes turime didžiausius nerimo, vienišumo lygius, depresijos ir tad grįžimas į technologiją dėl kažkokios priežasties. Bet ar tai gali pakeisti žmogiškumą? Klausimas. Žinai, ir ta technologija, ko gero, gali būti sprendžiant tam tikrą žmogišką emocinio liūdesio arba, kaip sakai, vienišumo arba vėlgi kažkokią tai kitą problemą. Jis gali būti pasitelkta kaip po priemonę tai problemai gydyti, o po to į ką išvirs. Būtent. Kalbant apie tą modelių gimdymą, modelių ir jų nekontroliuojamumą, kur mes, ko gero, galim net sunkiai įsivaizduoti, kas tai bus. Kur mes matėm tą ir daugybėje kitų situacijų, kur yra, ne, mes kažkokį vienas problemą sprendžiam, kuris sukelia daug daugiau problemų. Tai čia klausimas, ar mes matome bendrą vaizdą. Nes kas toliau eis, vėl tai bus suinteresuotas ir didelės korporacijos tą investuoti daug daugiau. Ir būtent šitoje vietoje ir ateina tie personažais paremtos dirbtinio intelekto asmenybės. Nes anksčiau įmonės kovodavo dėl dėmesio, o dabar jos pradės kovoti dėl santykių. Nes santykis duoda didesnį įtaką, nes sprendimų priėmimų ir panašiai. Ir ką mes matome šiai dienai? Tai yra aplikacija, pavyzdžiui, Character AI. Teko susipažinti ar ne? Ne, neteko, aš tik esu girdėjęs, kad jinai yra, bet realiai gali papasakoti plačiau. Jo, tai yra aplikacija, tai ChatGPT šiuo metu turi 60% viso srauto dirbtinio intelekto ir naudotojų. Antroje vietoje yra ne Google, Bardas ar panašiai, bet yra Character AI. Ir aš prieš pusmetį juos išbandžiau ir ką leidžia šitą aplikaciją, jinai leidžia tau susirašinėti su bet kuo pasaulyje, su vairiais personažais. Su Steve Jobs, su Elonu Musku, su Jėzum, su Buda, su ko tik tai nori. Ir aš galvojau, pabandžiau ir galvojau, okei, bet kas čia naudos? Kokia buvo jų statistika gegužės mėnesį? Jie turėjo 280 milijonų vizitų, jie turėjo 60% mėnesis po mėnesio augimą ir įspūdingiausias skaičius buvo dėl vidutinio apsilankimo laiko. Kiek praleisdavo žmonės ten apsilankę, tai vidutinis buvo 30 minučių. Beveik. Pusę valandos. Pusę valandos. Su virtualiu sukurtų personažu, kuris kažkada kažkur buvo. Jo, kažkokie duplikatai, savo įsivaizduojame, arba realus, ar panašiai. Ir ką tai reiškia, mato tą statistiką ir kitus ir galvoja tada Facebook'ai, Google'ai, jeigu tai veikia žmonėms ir tai patinka, tai galimai mums reikia tai investuoti daugiau. Ir kas dabar atsitinka? Aš dar prieš apie šitą dalyką niekas beveik nekalba, aš apie tai dar kalbėjau prieš kelis mėnesius, kad keisės internetas, kaip mes jį suprantam, ir ateis vis daugiau tokių dirbtinio intelekto personažų. Arba kaip aš mėgstu pilnai sakant, personažais paremtų dirbtinio intelekto asmenybių netgi. Nes ir sakydavau, kad va, Facebook'as ten planuoja dabar išleidinėti, Google'as paleidinėja, yra Pi, tai yra kaip ChatGPT, Inflection AI įmonės, bet labiau kaip terapeutiškas, ir kuris pritraukia milijardą investicijų. Bet tu kalbėjau dabar ar apie naujas aplikacijas, ar apie asmenybių atsiradimą naujų. Apie asmenybių. Ir tai... kas dabar atsitinka Facebook'o? Gal matei praeitą savaitę pristatė naujus produktus? Kas atsitiko, tai jie pristatė, vėlgi buvo kiniai, visa kita, bet vienas iš dalykų buvo, kad susirašinėti WhatsApp'e, Instagram'e, Messenger'e galėsite su personažai, su Drake'u, su kitais, ir tas labai fainai, ne, pateikiama, kad mes galėsim bendrauti, bet kas su tuo ateina, ne, ateina vėl naujas požiūris į visus šitus dalykus. Ir greičiausiai mes bendrausim tik su duplikatais. Tik. Čia klausimas, vėl mes čia į projekcijas perinam ir aš niekad nesu pakankamai drąsus kreipti, kaip tik bus, visur yra statistinės tikimybės. Kur mes nueisim, labai daug priklauso, kur mes vesime. Ne, tai mūsų kaip asmens kiekvieno yra irgi atsakomybė tame. Ir šitoje vietoje tai nebūtinai yra blogai, nes tai gerins vartotojo visą patirtį. Rinkodaroj,
Ne, kai mes ateiname dabar į kokią nors parduotuvę, kodėl mes einam fiziškai į parduotuvę, nes ten yra tas pardavėjas ar pardavėja, kurie sako, labai tau tinka čia šitie batai. Labai... Nu, turime asmeninį kontaktą, turime kažkokį tai, ta prasme, ryšį, santykį, emociją. Taip. Kažkam ir... reikia pačiupinėti daiktą, čia įsijungia daug turbūt tokių dalykų. Bet žinai, ten čia vėlgi man labai koreliuoja su tai, ką mes kalbėjom irgi apie tuos vat, virtualius influencerius. Kas vėlgi būmina netinka dar tas žodis, nes į Europą tik ateina, čia man atrodo mano laidos viešnės kalbėjo, kad jau mes Suomijoje turim virtualią influencerę sukurtą, bet į kur pradeda irgi investuoti didelės kompanijos ir kuria tuos virtualius personažus, kurie realiai atliepia brandų poreikį, pritraukia jiem norimą auditoriją su tam tikram savybėm, su tam tikrom demografijom, su tam tikrais pomėgiais ir su faktiškai berizikiniu variantu, kad tas influenceris gali prisidirbti, nusišnekėti, kad gali turėti kažkokį tai negatyvų elgesį. Tai yra realiai brandas gali susikomplektuoti virtualių influencerių tiek, kiek jam reikalinga ir tai turės tą santykį ir santykių kūrimą. Ir čia ne tik influenceriai, viską, ką pasakėjai, labai yra teisingai, bet čia ir tas ateina ne tik tai influencerių pasaulį, bet net ir aptarnavime, pavyzdžiui. Ne, mes kai dabar turėdavom tuos chatbotus, bet kurie neveikdavo tiesiog, ne, mes visi žinom tas patirtis. Jie kažkiek veikia, kažkiek veikdavo, bet jie pavadinkim, neduodavo tas pilnos patirties. Ir kas dabar atsitiks, kad jeigu mes tas pavadinkam influencerius, paverčiam žmogaus pavidalą, dabar ateina vėl kaip nauja profesija bus dirbtinio intelekto personažų dizaineriai. Ne, nes kas yra netgi koks gidas, dabar, pavyzdžiui, to pačio character AI labai įdomu atradau versiją, nes mes irgi savo kūrėme jau ir pradedame tą daryti, nes tas ateis vienaip ar kitaip. Klausimas, ar jis turi kėsintis į žmogiškai ryšį, turbūt ne, bet į vartotojo patirtį jis ateis 100%. Ir ateis tada tie dizaineriai, kurie kaip Westworld yra filmas, nežinau, ar ten matęs esi, kur ten irgi dizaina tuos realiai žmonės, kokios asmenybės, kada jis supyksta, kokiu tonu bendrauja. Tai dabar netgi irgi atradau kelis labai įdomius šaltinius, kur tu gali pasimti kaip gidus, kaip character AI montuoja savo ir pagal tai vėlgi piešti, kokią tu nori žinutę su savo vartotoju kurti per tą chatbot. Ar tu nori, kad jis kaip tik agresyvus būtų, ar šmaikštus, ar oficialus kažkoks ramus, ar... Tu arba gali... skirtingas pagal skirtingą tipažą, kas irgi ko gero leis nustatyti, koks tavo pašnekovas yra kitam gale. Kaip jis bendravo, nes labai gerai galės interpretuoti. Vien mes kaip dabar bendravom, irgi yra vienoks. Kai turbūt dar būtume dabar mes vakare labiau tenai. Ne, arba po... scenos oficialiai vėl visai kitaip būtų. Vėl kitaip, mane gitarą sitraukti, ar ten kiti personažai mūsų atsiskleistų. Tai priklauso nuo auditorijos. Mes kaip žmonės mirorinam vienas kitą ten, ką tai reiškia, veidrodinamės. Tai lygiai taip pat ir jie galės tą atskirti ir žiūrėti, o koks personažas šitam žmogui. Antanai, labai fainai kalbi nunešiai, tu čia dabar dar į priekį į tai, kaip kardinaliai gali pasikeisti mūsų pasaulis, mes to norim ar nenorim ir čia gali ignoruoti apie tai negalvoti, bet tas pokytis yra. Tai labai trumpu sakiniu, apibendrink dar, kas svarbu šitam visam kontekste būtent verslo įmonėm, kas svarbu suprast, kaip mes kalbam apie to dirbtinio intelekto personažą. Mhm. Tai gal pirmą pabrėšiu apie svarbius dalykus, kad pirmą mums svarbu atskirti, kur mes link einame, nes yra gražus pasakymas, liga nėra liga, kai jie visi serga. Tai ar mes norime tenai perėti kaip žmonė ir atiduoti savo santykį? Klausimas. Ne? Tai čia vienas toksai. Jeigu į verslui kalbant, ne, kokia yra nauda jiems, tai arba ką reikia žinoti, tai kad ateina šitas trendas ir kaip visada mes galime laukti ir jis kažkada ateis saugiai. Arba mes galime būti pionieriai ir kurti tą vartotojų patirtį atskiriant, kad čia nėra santykis kaip toks, mes nesikėsime intymų, bet mes norim gerinti vartotojo patirtį, kuriant tuos dizainus dirbtinio intelekto, personažais paremtų dirbtinio intelekto asmenybių kažkokių. Ne? Ir savo influenceriai, kasdieno, jie gali būti mūsų geriausi ambasadoriai ir jie gali būti tas išskirtinumas, nes kas reikalinga rinkodaroj, ne, šiuo atveju tai yra, kas atliepia vartotoją. Ir kas mus išskiria iš kitų. Mėlyžinių radio klausytojai, čia buvo rinkodaros guru laida ir mano svečias Antanas Bernatonis, dirbtinio intelekto agentūros VAI kūrėjas, naujienlaiškio Dženzu rašytojas ir mes kalbėjome apie dirbtinį intelektą ir personažus. Kas nespėjot, labai rekomenduoju. Paklausykit čia, paklausykit prieš tai buvusią laidą su Antanu. O aš sakau viso geriausio, susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru.